Sveiki visi įsijungę DLV ir kanalą ir šiandien mes žaidžiame Grand Theft Auto 5 ir prieš pradėdamas šį video aš norėčiau visus pasveikinti nuoširdžiai su šventom kalėdom ir ateinančiais naujais metais. Tai, kaip žinot, kalendoriniai metai prasideda 2000, nu, už savaitės, to prasme, 2017 metai. Bet iš tikrųjų nuo kalėdų prasideda tas vadinamas saulės grįžimas, to prasme, kada jau naktis pradeda trumpėti, o dienos ilgėti, tai vat, grinai dėl to, galim sakyti, ir prasideda dabar naujieji metai, bet kadangi mes esam pripratę atsižvelgti į datą kalendorinę, tai sakykim, kad naujų metų dar nėra, bet tas džiaugsmas, kuris sieja mūsų visus, vis tiek jisai egzistuoja viską, tai vat tiek. Tai kaip matot, vaikščiai žmogeliukai apačioj ir aš sėdžiu labai aukštai, kokiam 25 aukšte, ir kodėl aš čia esu, tai paaiškinimas paprastas, paprasčiausiai aš čia gyvenu, kaip matot, čia yra mano apartamentas, aukščiausios klasės, kokį galima nusipirkti, tai nežinau, ko aš čia viršuje einu, man atrodo, aš norėjau nusiimti savo pirštinės. Gerai, nusiimkim savo pirštinės. Kur yra gloves, ai va, no gloves, nereik čia pirštinį dabar, kai eisim į lauką gal tada. Taigi matot, čia yra mano hata paprasčiausiai, yra mano lova štai, čia žvakelis kelio. Yra balkonas, viskas, ko tik reikia, čia didžiulė drabužinė. Dabar čia aš turiu vieną teleskopą, kažkokį čia medinį augalą ir turiu dar, vat, kaip matot, televizorių HD. Pačią ekranį tokį žiaurų. Ir turiu vat virtuvę aukštos kokybės. Turiu kalėdų eglutę, kurią man žaidimas įdėjo, ne aš. Bet tarkim, kad aš įdėjau, bus tai paprasčiau. Ir kaip matot, aš turiu pilną daunų, kurių negaliu atidaryti. Vien dėl to, kad... Einam biškį išgerti vyno, nes mes keliausim dabar į lauką, tai reikia biškį prieš tai įkalti. Dabar kalėdos yra, nieko. Ai, aš nieko neįspyrau, ne? Sveikin. Nu, skanu buvo. Biški anglies dioksido ir degonės paragauti. Čia metu kalėdų senėlis daužo žmonės. Čia gali būti, kad mane nušausti, pasiruoškim ginklą laiką. Nes žmonės ne visada čia draugiški yra. Jo. Ok. Bėgam geriau iš čia. 23 dieną kažkur ten įdėjo, jo, grinai per pat kūčias įdėjo sniegą. Ir kas svarbiausia yra, mes galim pasimti sniegą. Čia galim biškį daugiau, maksimum 9. O sniegą turim pasiimami mietami žmonės. Žmonės išlipa dažnai tiesiog. Ir be to, kas įdomiausia yra, paleisime hečiotą. Va, užmušėm žmogų, net rašo warning your mental state levels rising. Su sniego gniuštam galim užmušti žmonės šitam žaidime, dėl to čia ir yra pats pardodomiausias soje istorijai. Dabar aš norėčiau nukeliauti į savo ofisą, tai yra executive ofisą, kur iš ten aš vykdau visokias narkotikų ir mašinų transportavimo misijas, už kurias gaunu nemažai pinigų. Tai aš tiesiog noriu patikrinti, kokie yra ten situacija dabar. Štai atvažiavom. Gerai, einam į vidų. Man reik pačiam įeiti į savo ofisą, o ne paskambinti. Gerai, čia mano yra būstinė visa, pats štabas. Išeina klostymas į vidų. Labas, labas. Čia mano organizacijos pavadinimas. Samogitija. Samogitija lotiniškai, ar... Ai, ne, lotiniškai, žemaitiškai reiškia žemaitija. Aš esu iš Žemaitijos, paprasčiausiai vat užsidėjau tokį pavadinimą, nes nieko doresnio nesugalvojau. Biški babkių turim, kurių negalim pasiimti. Aš įtariu, kad čia yra, nežinau, kiek čia milijonų gali būti, bet ne vieno aš iš jų negaliu pasiimti. Special vehicle, vat to dar aš nedirbu, vehicle cargo. Dar reikia garažo, bet aš jo dar negaliu nusipirkti. Šiaip galiu, aš įperku tos garažus, bet aš nenoriu dabar pirkti, nes aš taupau kinkam kitam. Tai kad, ai dar, kas šitoksi nori, jei, ai, nu gerai, neįleisti. Gerai, einam į vidų, special cargo, man reikia pažiūrėti, kokia situacija yra su mūsų narkotikais.
ir kita kontrabanda. 0 procentų garažai. Nu jo, aš atrodo jo viską pardaviau. Čia yra mūsų būstinė, va čia rodo. O mano dabar tikslas koks yra? Tai aš noriu... Atsistok, nes matau, tu negali telefoną naudoti, atsisėdinti. Mano tikslas yra... Palauk, tu jį parodysi internete. Nueinam į... Executive. Mano dabartinis tikslas yra nusipirkti vieną ofisą. Tai kaip matot, čia yra mūsų iškis dabar, jisai... Čia galim renovuoti jį, bet mes nenorim. Čia yra dar vienas 3 milijonai su biškiu. Biški geresnis, aš taip pat lėviausia turiu. Tas gaila biški. Arcadius Business Center čia irgi toks du. Galiu iš tikrųjų nusipirkti, bet aš nenoriu šito pirkti. Ką aš noriu pirkti, tai va šitą. 4 milijonai. Ir va, pavyzdžiui, galiu pasirinkti čia dekoracijas, viską. Aš kaip suprantu, šitas geriausias yra, šito ir norėčiau. Personnel čia, aišku, female. Organization name pakeistumėm, gun lockeris, seifas, viską maždaug pridėti, accommodation, nu. Tai aš dabar parodysiu maždaug, kiek viskas sueis. Pakeiskim čia belikai pavadinim. Ai nors. Čia neveiks dabar pakeisti, nes ta prasme nekainuoja. Nu ir žiūrėkit dabar kokį turim kainą. Su brangiausiu dekoru, kuris beveik pats milijoną kainuoja. Kaina yra 6,5 milijonų dolerių. Mes turim 2 milijonus 375 tūkstančius su keliais baksais papildomais. 53. Ir, ai va, aš lošiau, karočia, You Get An Out Game modą. Jei nežinot, kas tas yra, tik tuoj paaiškinsiu, bet prieš tai aš noriu susikrauti pinigėlius į savo bendrą sąskaitą ir pasižiūrėti, kiek mes čia turim santaupų. 57 šaibos, dėkis. Nu, Ivan, nedaug tai prisidėjo. Turim vis tiek, sėdim ant pustrečio milijonų, netgi mažiau. O tą pustrečio milijoną aš gavau darydamas Pacific Standard heistą pastoviai. Iš kokių 3 kartų čia surinkau, atrodo. Nes visiems darai po 15% randomiems. Tam esame, randomams darai po 15% ir susideda. Tai karočia, keliaujam dabar biškį kitur. Nes čia, kaip suprant, nieko dabar. Ai, bet to mes galim biškį pasiimti. Snacks, užkandžių. Ai, ne, mes pilnas. Ne, nereik man daugiau. Exit to ground ir keliaujam laukišį. Tai dar vienas dalykas, aš norėjau, ta prasme, galėjau aš aprodyti savo garažą, bet yra viena bėda. Aš visiškai ten beveik neturiu jokių mašinų. Iš vis nėra nieko. Hey there. Aš turiu tik tais... Kodėl tu įlipo į galą? Aš turiu tik tais vat vieną tokią mašiną, kurią naudoju. Jinai pigi žiauri ir, bet man tai normali visai. Mechanik, skambinam. You need something, huh? When you ride? Jo, man reikia. Let me know. 9F. I'll bring it to you. I'll get back to work. Jo, jisai atvirš dabar mano tačką. Reik tik šiek tiek palaukti. Nu, kur tu esi? Va, šitą atvežį. Keliamą pasiimt. Tai vat, kaip matot, čia nieko ypatingo nėra, tik tai tokia vat blizganti audinė, kuri tuoj nustepsi nuo sniego. Šitaip yra, biški nervuoja tas dalykas. Ratai tai, nu... Tarau, čia ratai nebiškiniai nusitėp, o šitai šonai vat apie jėgą. Tikrai čia dabar netėmsiu gumos per daug apie tą visą... šūdą, kurio nereikia girdėti, ir aš noriu dabar nukeliauti greitai į taisyklą mašinų ir taip žinoma kaip Los Santos Customs arba Pay & Spray, jeigu esat, žinai, old school gameriai. Daryk duris. Ačiū. Važiuojam vidų. Gerai. What can the best mechanic in LS do for you? Nežinau. To kaip matot, kiek mes turim armorą, viskas čia gerai, aš noriu Limo. Ai, langai čia yra visiškai užtamsinti. Man reikia pasikeisti savo spalvą, nes kai matote, yra akcija. Tas nieko man labai nereiškia, nes iš tikrųjų spalvos nedaug te kainuoja. Gerai, pažiūrim, ką čia galim pasikeisti. Raudona tokia. Gal šiaip ir paimt, nežinau. Pažiūrim, ką dar turim. Čia yra grinai tokios...
Nu, tai visai epochų, bet nu. Ta dar gera, bet aš pasiimsiu, manau, šį kartą. Ai, dar šitą gerą visai. Visai labai šiaip gerą. Kadangi dabar. Paimam šitą tenai. Gerai bus. Keliavim laukiškai. Ir va, turim dabar raudoną audinę. Kaip matot, netgi audinės ženklas yra gale, bet jis yra pakeistas dėl, nu, paprasčiausiai patentuotas yra, prasme, tas logotipas, negali naudoti visko pačio. Čia viskas yra pakeista, bet labai panašiai kaip ir tikroviai. Tai dabar yra žmogus čia, važiuoja su šafteriu, man atrodo, kitaip žinomu kaip Mercedes Benz. Nelabai ką turiu šiandien parodyti, nes, pavyzdžiui, dabar eit žaisti kokį game modą ar kažką, anniversary modą, tai dabar nėra kažkaip noro. Nu, gal noras ir yra, bet laiko paprasčiausiai nelabai tiera. Tai vat suradau laiko kažkaip sukurpti vieną epizodą, pirmą GTA 5, ir tai reiškia, kad aš kursiu daugiau serijų šito viso dalyko. Ir dar vienas dalykas, ką noriu pasakyti, tai nekėliau video visą savaitę, atrodo. Jo, jau visą savaitę. Paskutinis video, kurį įkėliau, buvo Sampo gameplay ir nekėliau po to laiko visą savaitę. Tai dabar čia eina žinutė tik tiem žmonėm, kad jie lojaliai žiūri šitą kanalą. Tai yra, tiesiog neturėjau laiko kurti kada video. Vat buvo mokykla, bet dabar mokykla jau pasibaigė. Iškart po mokyklos buvo kūčios, kalėdos, viską. Ir štai vat gavau laisvo laiko ir matot, įkėliau pirmą video. Jo, aš tiek į ten norėjau šiandien pasakyti, tai labai ačiū už žiūrėjimą. Nepamirškite paspausti like ir labai prašau, jei norite daugiau pamatyti medžiagos iš šito kanalo, spauskite subscribe. Visus šitos video aš iš tiesų darau vien tik dėl jūsų žiūrovų, nes man kitų atveju nebūtų dėl ko daryti. Tai va, jau manau, bum, nebeaušinsiu per daug burnos ir sakysiu ate, susitiksime kitame video, tai kitas video manau bus gal Sampo, o gal ir MC, nežinau. Gal šiaip ir GTA 5, nežinau, pažiūrėsiu kaip bus. Tai neošinsiu burnos, kaip sakiau, ir sakau ate, viso gero, bye bye, čiau čiau ir susitiksime vėliau.